Kartą portale udena.lt svečiuojasi uteniškė lėlių kūrėja Jelena Šapokienė. Sakykite, iš kur toks noras, polinkis kurti tokį neįprastą reginį? Visada buvo labai gražu lėlės, buvo labai įdomu lėlių teatras, o be to esu dirbusi labai daug metų vaikų darželį. Ir lėlės, žaislai buvo visada labai įdomu. Vat. Bet visą laiką bijojau, kad aš nemokėsiu, man nieko neišeis. Ir jaunimas gi drąsesnis negu mes. Dukra pasakė, kodėl neišeis, viskas išeis puikiai. Ir pradėjo daryti lėlės dukra ir išmokė mane. O nuo ko pradedat apskritai tą lėlę kurti, reikia juk susikurti kažkokį įvaizdį ar kažką išmastyti, sugalvoti. Viską reikia sugalvoti. Ir kol nebus visa lėlė su visom detalėm galvoj, geriau nepradėti daryti, nes tada kažkuriuo tai momentu užstriksi ir bus nebaigta. Tai nuo ko pradedat? Kai jau viską sugalvoju, ką jinai veiks, tarkim šita lėlė. Jinai va, turėjo sėdėti, jinai labai myli katinus, kaip ir aš, ir va, reikėjo jai dar ir katino. O kai jau jinai buvo sugalvota, pirmoji lėlė darau galvą. Šitos lėlės darytos iš popieriaus. Ne iš modelino, ne iš molio, o grinai iš popieriaus. Čia yra papjėma šai klasikinis. Kai padarai galvą, tada jau prie galvos derini kūną, rankytės, kojytės, o tada pradedi ją rengti ir puošti. Labai patinka daryti batus. Visi batai yra ekskliuzyviniai. Iš tikrųjų, tokiais batais, ko gero, apsiaučiau ir pati. Tai va. Kitai lėlei pamatai, kad neturi tokių audinių. Tada paėmi ir tą audinį pasigamini. Čia buvo šilkinė skarelė, į kurią įvėliau vilną. Ir iš tos skarelės pasiuvau paltuką. Va tiek. O paskui, kai jau susipažinau su Vilna, pasidarė labai įdomu būtent pati Vilna. Ir pradėjau minkštus žaislus iš Vilnos velti sausuoju būdu. Čia visas tas katinas, jisai yra va, ir jo kojos, ir jo rankos galva yra iš Vilnos velta. Viskas kieta, viskas standu, niekas nebijo, galima patampyti, galima numesti žemėn, galima duoti žaist vaikui. Kaip sakant, katiną galima už jūsų patampyti. Laisvai. Tai. A kur ūsai katina? Tik tai vaizdas? Ūsus iš tikrųjų tai aš nedarau, nes labai juos, aš vis tiek, va čia nepaslaptis, aš prekiauju mūgėse. Vaikai juos tiesiog ištraukia. Maišydai. Nes visiems labai įdomu pačiupinėti. O kadangi katinas yra, mano katinas labai yra geras, draugiškas, tai va jisai augino savo pelę. Kad pelė nebūtų šalta, uždėjo šaliką. Rankos kojas lankstosi, čia jį galima pasodinti. Jūs dar išmaikštuolė be to, ne, kaip sakant. Ir kaip čia jūs, matau, turite kažkokį tai ruošinį, kas čia vyksta? Yra, bus, dar tik tai bus meškinas. Vat čia matosi, kad jisai dar neturi marškinėlių, dar net neturi rankyčių. Bet viskas ateis su laiku, o savaitės bus meška. Tai ką, sveikinam su jūsų kūrinėliais ir ačiū mums, kad papasakojate apie savo egzotiškus darbus. Ačiū. Sėkmės jums. Ačiū.